Ji čiuožė snieglente, plaukė jėgos aitvarais, tačiau vieną dieną suprato, kad lengvoji atletika yra jos tikrasis pašaukimas. Susipažinkite, Modesta Morauskaitė, sprinterė. Labas, Modesta. Labas. Tai prisiminkim, kokia buvo vaikystėje mergaitė? Buvau nenustikstanti vietą ir mamai ramybės nedėjau, neleidžiau net pavalgyti. Ėjau, bėgau, šokau, tada tėtis snieglentė įdavė rankas ant taurakalnio. Su tėčio batais 43 išmera, snieglentė į rankas, leidėsi žemyn ir taip 10 kartų lipė į viršų ir leidėsi. Tai buvau tikrai be galo aktyvis, sportas mane visą gyvenimą žavėjo ir vis dar žavė ir tikiuosi žavės. O kada supratai, kad lengvoji atletika bus ne tik tai hobis, tai bus tavo sporto šaka, su kuria tu sieksi aukštumus? Lūžio taškas buvo 2011 metais, kuomet laimėjau Europos olimpinį festivalį jaunimo 400 metrų distancijoje. Ir turbūt tada supratau, kad aš galbūt, esu pajėgi vis dėlto kovoti ir treniruotis ir siekti aukštumų būtent lengvojo atletikoje. Nors dar iki 2013 metų žiemos dar bandžiau dubliuoti ir snieglentės ir lengvojo, bet supratau, kad norint būti kažkur gerai, tai reikia pasirinkti vieną sporto šaką ir aš pasirinkau, be abejo, sunkesnė, lengvą atletiką. Modesta, kokia buvo mokykloje? Ar teko, pavyzdžiui, atstovauti savo mokyklą kokiose nors žaidynėse? Taip, be abejo, buvo tikrai labai daug tarp mokyklinių visokių varžybų, tiek pačiam čia Vingio parke, stadoje vykdavo estafetės kroso varžybos, ten 600 metrų mano ratos estafetėse. Tai yra paskui Maniežė stadione, daug kartų su atstovavusi savo mokykloje, tiek Vilniaus mastu, tiek Lietuvos mastu. Tai prisiminimai tikrai labai smagus, visą laiką būdavo labai malonu už savo mokyklą atstovauti su bendraklasiais, iš mokyklos su draugais. Tai tikrai malonus prisiminimai. Pašnekėkime apie tavo sportą, estafetės sportą. Kuo jis, pavyzdžiui, skiriasi nuo individualaus bėgimo? Estafetė tai vis dėlto yra komandinis sportas ir tai jau kuomet bėgi 400 metrų ar galų galę 100, tai bėgi ne kiek už save, o už komandą. Tai tas, tokia motyvacija atrodo gal netgi dvigubai yra didesnė, nes tu esi atsakingas būtent už visą komandą. Tavo pasirodymas gali nulemti netgi ir poziciją, kurią užimsite. Tai ir komanda, merginos be abejo, dabar mes kaip tik esame kvalifikavusios į pasaulio estafečių čempionatą, kuris vyks gegužės pradžioje Japonijoje, Jokohamos mieste. Tai be galo smagu, komandinės varžybos visą laiką yra žiauriai fainai. O koks yra jausmas bėgti su tuo užrašu ant krūtinės Lietuva? Tai yra didžiulė garbė. Turbūt yra vienas iš tų dalykų, kuris motyvuoja. Turbūt kentėti tose treniruotėse be galo sunkiose ir kuomet galbūt ne taip gerai sekasi ir vis prisimeni tos momentus, tą garbę atstovauti savo šaliai, tai yra vienas iš tų dalykų, kuris sadai priekyti. Pati bėgi 100 metrų distancijai ir bėgi 400 metrų distancijai. Bėgu 100, 200 ir 400. Gerai, tada papasakok taip, kurie metrai yra patys sunkiausi, patys lengviausi tavo distancijose? 100 metrų, tai realiai net nepajaučiu, kaip prabėgu. Vos spėjusi bėgėti ir jau ta 100 metrų pasibaigė. 200 metrų, tai yra man žiauriai smagi rungtis. Dėl to, kad aš spėjau įsibėgėti, spėjau pajusti tą malonumą, tą skrydį, tą bėgimą, tą greitį ir finišuoji. Ir šiek tiek pavargsti, o 400 metrų tai yra nežmoniškai sunki rungtis. Tai yra, negali iš karto bėgti greitai visų pajėgumų, dėl to, kad neatsilaikysi paskutinius 50 metrų. Tai turbūt pirmi 100 metrų tai yra, kada išbėgi, turi pasiimti savo laisvą ritmą, o paskutiniai 150 metrų, kada turi įjungti 10 bėgį ir atlaikyti paskutinius metrus. Pati sunkiausia yra dalis yra paskutiniai turbūt 40 metrų, kuomet jau atsargos eikvojasi absoliučiai visos ir kojos jau beveik neneša tavęs ir bandai iš paskutinių išspausti, ką gali. Ir jeigu pasiruošta yra gerai, tuomet atlaikai. Jeigu nepasiruošta gerai, na, tuomet būna labai sudėtinga. Modesta, o kaip pavyksta susidraugauti su jauduliu? Nes vis dėlto jisai pas daugelį būna sportininkų. Taip, tas jaudulys visą laiką buvo, yra ir bus. Aš supratau, kad nereikia jo nuvyti šalin, nereikia bandyti jo nejausti. Reikia kaip tik tiesiog bandyti jo susigyventi, nes jisai niekur neišeis, jisai tenais bus. O jeigu bandysi jį nuvyti, tai jisai dar stipresnis bus. Aš visą laiką galvoju, kad aš dirbau daug ir atidaviau visą save treniruotėse, aš esu pasiruošusi. Ir tiesiog save motyvuoju, kad aš viskas. Padariau viską, ką galėjau, dabar belieka pasimėgauti varžybomis, ta švente ir parodyti, ką aš galiu.
O man pasakyk, kas labiau grūdina, pergalės ar vis dėlto pralaimėjimai? Pralaimėjimai, vienareikšmiškai pralaimėjimai, dėl to, kad ne kiekvienas gali susitaikyti galbūt su pralaimėjimu. Yra ir labai skaudus pralaimėjimai, yra tokie, kurių galbūt ir tikėjusi tą pralaimėjimą. Bet vienareikšmiškai po sunkaus pralaimėjimo yra sunku atsikelti. Ir tuomet tu atsikeli, tu stoji ant kojų ir toliau eini ir dirbi, dar daugiau motyvuotas. Tai vienareikšmiškai pralaimėjimai. Laimėjimai tai jau tas saldus vaisas, kurį tu nusiskini po daug kartų kritę žemyn. O talentas ar juodas darbas pasiekia geresnių rezultatų? 99% juodo darbo ir 1% talento. Pats talentas tai yra užsiimti tuo sportu ir nemesti, kuomet iškyla sunkumai. Tai, aš manau, yra talentas, o ne tai, kad tu ten esi beprotiškai geras tame sporte. Kuomet iškyla sunkumai, yra daug paprasčiau mesti ir sakyti, ne, nenoriu, man per sunku. Bet tu turi turėti tos stiprybės viduje, kad galbūt gal ir ne kiekvienas turi, nes turi kentėti ir dirbti stipriai, kad paskui galėtum skinti tos saldžius vaisius.